Sveiki, pažvelkime į savaitę Lietuvos Respublikos Seime. Supažindiname su priimamais įstatymais, vizitais, sukaktimis. Šį kartą matysite. Seimo savaitėje pirmasis 2023 metų biudžeto svarstymas. Numatytas spartus pensijų ir minimalios mėnesinės algos augimas, kuris sieks apie 30% per 2 metus. Seimas pritarė Šaulių sąjungos pertvarkai. Lietuviško paso gali netekti išimties tvarka Lietuvos pilietybę gavę kitos valstybės piliečiai, jeigu jų veiksmai kels grėsmę Lietuvos valstybės saugumui. Sunkumus savarankiškai gyventi negalę turintiems asmenims turėtų pašalinti įgyvendinta europinė direktyva. Seimas svarsto didinti šalpos neįgalumo pensiją asmenims, negalę įgyjusiems 24 metų ar vyresniems, bet neturėjusiems minimaliojo darbo stažo. Seime lankėsi Kanados senato vadovas Džordžas Furėjus. Lietuvoje vykusiuose susitikimuose aptaręs siekį didinti paramą Ukrainai, Baltijos regiono saugumą, dvišalį Lietuvos ir Kanados bendradarbiavimą. Atverta fotomenininkės Vaivos Abromaitytės paroda Nacionalinės Čiurlionio menų mokyklos baleto skyriaus įkūrimo 70-mečiui paminėti. Lietuvių tapytojo ilgamečio Šiaulių universiteto profesoriaus Antano Visockio tapybos darbų paroda Akvarelės šviesa, skiriama neseniai paminėtam menininko garbingam jubiliejui. Sukaktį mini ir šios kadencijos Seimas 2 darbo metai, specialiai parengtoje vaizdo apžvalgoje. Seimas diskutuoja dėl 2023 metų biudžeto įvyko pirmasis svarstymas. Projektui pritaręs biudžeto ir finansų komitetas, svarstant Seimo narių ir Seimo komitetų pasiūlymus, vyriausybę pakvietė atsižvelgti į valstybės kontrolės pastabas. Kad jau šiuo metu didelė dalis ilgalaikių įsipareigojimų nėra padengta tvariomis pajamomis. Seimo posėdyje vyksta pirmasis kitų metų valstybės biudžeto projekto svarstymas. Biudžeto ir finansų komiteto pirmininko Mykolo Majausko teigimu, projektas parengtas atsakingai siekiant užtikrinti spartų pajamų augimą, aukštų energijos kainų kompensavimą ir visapusišką pagalbą verslui. Lietuvos banko skaičiavimais įgyvendinus numatytas priemonės ateinančių metų infliacija bus iki 2 procentinių punktų mažesnė. Numatytas spartus pensijų ir minimalios mėnesinės algos augimas, kuris sieks apie 30% per 2 metus. Mėnesio pajamos po mokesčių ateinančiais metais vidutiniškai didės 120 eurų kultūros darbuotojams ir statutiniams pareigūnams. Mokytojams didės 150 eurų, rezidentams 160, gydytojams 170 eurų. Taip pat sparčiai augs bazinis dydis, nuo kurio skaičiuojame viešojo sektoriaus darbuotojų atlyginimai. Procesas vyksta pakankamai sklandžiai, vyriausybė pateikė subalansuotą biudžeto projektą, kuriame gerai įvertinamos yra ir biudžeto galimybės, bet to pačiu ir iššūkiai, kuriuos turime šiandien. Pagrindiniai prioritetai yra energetinės krizės sprendimas, tiek trumpuoju laikotarpiu, tiek ir investuojant į atsinaujinančią energetiką, taip pat saugumo situaciją, didinant finansavimą krašto apsaugai, sąjungininkų priėmimui, kas šiandien yra, labai svarbu atsižvelgiant į geopolitinę situaciją, kurią turime aplinkui, bet taip pat yra nepamirštamos ir investicijos į Lietuvos ateitį, investuojama beveik 3 milijardai eurų įvairios tarptautinės paramos. Ir man atrodo, tai bus postumis ekonomikai ir, man atrodo, pagrindiniai uždaviniai biudžetai yra atliepti, bet tikrai komitetai yra pasiūlę tam tikrų smulkesnių pakeitimų, kuriuos galbūt galima atsižvelgti. Tačiau, kaip jau nekartą esu minėjusi, bet kokie pasiūlymai bus daromi tik tokiu atveju, jeigu bus vienos išlaidos mažinamos, kai kitos yra siūlomos didinti. Energijos kainų augimo poveikiui gyventojams ir verslui švelninti numatyta daugiau kaip 1 milijardas eurų. Pagalba verslui apima energijos išteklių kompensavimą, mokesčių atidėjimą, lengvatinės paskolas, paramą investicijoms. Seimo narių ir Seimo komitetų pasiūlymų dėl papildomų lėšų skyrimo bendra apimtis siekia maždaug 1,5 milijardo eurų. Šiandien balsavimo nebus, tai tikiuosi išgirsti visų frakcijų pozicijas. Preliminarūs vertinimai tiek ekonomistų, tiek valdančiųjų frakcijų buvo pozityvus, todėl tikiuosi sklandaus biudžeto priėmimo. Natūralu, kad tų pasiūlymų yra, jų visada yra. Šiek tiek gal stebina žanras, kuomet yra kritikuojama ir didelis biudžeto deficitas, bet to pačiu surandama apie 1,5 milijardo naujų pasiūlymų, kaip būtų galima padidinti biudžeto išlaidas.
Kai kurie opozicijos atstovai sako, nepalaikysiantis biudžeto projekto, jei nebus atsižvelgta į jų siūlymus. Pavyzdžiui, didinti gyventojų pajamas, prilyginant neapmokestinamųjų pajamų dydį minimaliai mėnesio algai, vietoj kompensacijos už elektrą verslui. Tai leistų padidinti dabar minimalią algą gaunantiems žmonėms pajamas daugiau kaip 120 eurų ir tai atlieptų augančias kainas. Tuo tarpu vyriausybė renkasi didesnę dalį skirti per universalią kilovatvalandės kompensaciją ir manome, kad tai nėra visiškai teisinga, nes tie žmonės, kurie turi pinigų, gaus lygiai tą pačią paramą, kaip ir tie žmonės, kurie turi mažas pajamas. Jeigu mes kalbame apie NPD prilyginimą minimaliai algai, tai yra numatoma, jog tos lėšos turėtų būti pajamos reikalingos iš dabar numatytos paramos verslui, visam verslui, kuriam reikia ir kuriam nereikia kompensacijoms už energetikos išlaidas. Čia ne Seimo narių pageidavimai, čia yra visuomenės pageidavimai, išsakant problemas, kur trūksta finansavimo. Tai tuos dalykus subalansuos vyriausybė, pasverdama, kiek reikia didinti biudžeto deficitą, kiek verta skolintis ir kokias investicijas socialinės ir infrastruktūros reikia padaryti. Biudžetas kitų metų yra tikrai geras. Ir matant visus iššūkius, kuriuos mes patyrėm šiemet, kurie dar galios ir kitąmet, pagrindinis skaičius man yra, kad planavom 4,9% deficitą šiemet, turėsim 1,9, o gal net ir dar mažiau. Ir tai reiškia, kad atlaikėm šios metus ir kitų metų biudžetas yra parengtas taip, kad atlaikytume ir kitus. Žinau, kad yra daug diskusijų dėl vienokių ar kitokių nežymių patobulinimų biudžete. Yra dėl sveikatos sektoriaus, dėl tų pačių skrydžių skatinimo programos ar panašiai. Tai aš tikiuosi, kad po vyriausybės tas biudžetas galės dar nežymiai pasikeisti ir aš nematyčiau, kad Seime dėl biudžeto tvirtinimo įvyktų kažkokia tai didesnė intriga. Mes esam pateikę pasiūlymą dėl to bazinio atlyginimo. Matydami, kad 50% kainos pakilusios nuo 2008 metų, o tik šiais metais perkopsim bazinį atlyginimą, tą lygį, kuris buvo 2008 metais, matom, kad yra valstybės tarnautojų, socialinių darbuotojų, kitų žmonių, kurie dirba valstybės tarnyboje atžvilgių, tai yra nesąžininga. 50% išaugusios kainos, kai tik dabar pasiekėm 2008 metų lygį. Tai čia šitas klausimas, kurį mes tikrai keliam. Kitas dalykas, aišku, PVM tos lengvatos, čia buvo mūsų ta registracija ir čia dėl ko viskas kyla Seime. Ir šiaip norisi normalių diskusijų. Biudžeto ir finansų komitetas priėmė sprendimą siūlyti vyriausybei, teikiant Seimui antrajam svarstymui pataisytą įstatymo projektą, atidžiai įvertinti pateiktus siūlymus, atsižvelgiant į valstybės kontrolės pastabas, kad jau šiuo metu didelė dalis ilgalaikių įsipareigojimų nėra padengta tvariomis pajamomis. Lapkričio 17 dieną antrasis valstybės biudžeto svarstymas. Biudžeto projektą šiemet priimti planuojama anksčiau, lapkričio 22 dieną, o ne gruodžio viduryje. Seimas pritarė Šaulių sąjungos pertvarkai. Tokiu būdu siekiama stiprinti Lietuvos Šaulių sąjungą kaip Lietuvos kariuomenės, ginkluotųjų pajėgų ir pilietinio pasipriešinimo agresijai jungiamąją grandį, pilietinio, patriotinio ir tautinio ugdymo subjektą bei kitų valstybės institucijų talkininkę. Atnaujintame įstatyme nustatyta, kad Lietuvos Šaulių sąjunga yra valstybės remiama nacionalinį saugumą ir gyvybiškai svarbių valstybės institucijų atlikimą, padedanti užtikrinti savanorišką ir savaveiksmė sukarintą asociaciją, veikianti pagal šį įstatymą ir savo statutą. Įstatyme numatytos naujos šaulių rūšys, bet dabar veikiančių kovinių ir jaunųjų šaulių galės būti kuriami komendantiniai ginkluoto pasipriešinimo vienetai, atsiras neginkluoto pasipriešinimo šauliai. 30 metų Šaulių sąjunga buvo tikrai stipri organizacija, apie kurią mes daug žinojom. Bet jeigu aš jūsų paklausiu, ar jūs žinote, kaip jinai buvo integruota į Lietuvos gynybos planus, išskyrus koviniai šauliai, jūs man nieko neatsakytumėt, nes ji nebuvo integruota. Šituo įstatymu mes integruojam. Kas svarbiausia, visiems žmonėms, kurie norės rasti vietą gynyboje, mūsų piliečiai, kurie klausia, kokia mano vaidmuo gynyboje rasti vietą per Šaulių sąjungą. Ir taip mes užtikrintume visuotinės gynybos principą. Pakeista Lietuvos Šaulių sąjungos vado skirimo tvarka. Vada ministro pirmininko teikimu, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui pareiškus nuomonę ir jai pritarus sąjungos suvažiavimui, o pavaduotojus vado teikimu skirs ir atleis vyriausybė. Ji taip pat nutarimu tvirtins ir sąjungos statutą. Iki šiol vada skyrė ir atleido krašto apsaugos ministras. Įstatyme reglamentuojama mokymų centro, kuris iš esmės vyks kaip pilietinio pasipriešinimo kompetencijų centras, veikla.
Valstybės biudžeto asignavimai sąjungos veiklai finansuoti bus skiriami krašto apsaugos ministerijai, juos išskiriant iš bendrų krašto apsaugos ministerijai skirtų valstybės biudžeto asignavimų. Vyriausybė tikrai yra nusiteikusi organizaciją tuomet jau stiprinti taip pat ir finansiškai, kai jau bus tie plėtros planai ir veiklos planai aiškiai išdėstyti ir išplėtoti. Yra numatomas kolegiali tam tikra institucija, kuri dėl to strategijos apsispręstų, kur dalyvautų labai daug organizacijų atstovų ir vyriausybės, ir Seimo, ir prezidentūros, ir kariuomenės, ir įvairių kitų. Ir manau, kad tikrai judėsime tą linkmę, kad organizacija būtų tiesiog stipresnė. Įstatyme numatyta Lietuvos Šaulių sąjungos veiklos koordinavimo taryba, kurią formuos vyriausybė iš įvairių institucijų pasiūlytų atstovų. Jis spręs sąjungos strateginius klausimus, vertins veiklą, teiks rekomendacijas ir pasiūlymus. Šiuo metu Lietuvos Šaulių sąjunga turi apie 13 tūkstančių narių. Iki 2030 metų planuojama sutelkti 50 tūkstančių aktyvių Šaulių sąjungos narių. Siūloma atimti pilietybę iš grėsmę Lietuvos valstybės saugumui keliančių dvigubą pilietybę turinčių asmenų. Pilietybės įstatymo pataisomis praplečiamas sąrašas aplinkybių, kada būtų netenkama Lietuvos pilietybės. Anot iniciatorių projektas parengtas atsižvelgiant į esamą Rusijos karo Ukrainoje situaciją ir grėsmę Lietuvai bei visam regionui. Projekte numatyta, kad išimties tvarka Lietuvos pilietybę gavęs kitos valstybės pilietis lietuviško paso netektų, jeigu jo veiksmai keltų grėsmę Lietuvos valstybės saugumui ir interesams, jeigu jis palaikytų valstybę keliančią grėsmę Lietuvos ir kitų regiono šalių sąjungininkų saugumui, taip pat pažeminus Lietuvos valstybės vardą. Asmenys gavę Lietuvos Respublikos pilietybę išimties tvarka, kurių šiuo metu yra 811, taip pat yra ir kitos valstybės piliečiai. Todėl netekus Lietuvos Respublikos pilietybės, jie neliktų asmenims be pilietybės, jiems liktų kitos valstybės jų gimimų įgimta pilietybė. Teisės departamentas rašė, kad yra prieštaravimas konstitucijai. Kitas dalykas, tarptautiniai įsipareigojimai labai aiškiai sako, kad asmuo negali būti diskriminuojamas pagal pilietybės įgijimo būdą. Šiuo atveju yra akivaizdi diskriminacija, nes tie, kurie yra įgyję pilietybę gimdami ir turi tik tai ją vieną, nepraras. Tie, kurie yra įgyję ir vieną, ir kitą pilietybę, jie galės prarasti, jinai bus atimta. Ar vis dėlto šio įstatymo projektą negalima būtų pavadinti įstatymo dėl Drobiacko istorijos? Ir ar nemanote, kad tokia praktika, kada iš esmės įstatymai atsiranda su viena istorija galbūt, nėra labai teigiamai sutinkamos? Didžioji dauguma įstatymų atsiranda dėl kažkokių konkrečių praktinių pavyzdžių ir atliepiant į tam tikrą problemą ir poreikį, ar ne? Tai taip nepaslaptis, kad būtent šitas įstatymo projektas gimė po šio incidento, nes iki tol mūsų reglamentavimas, pilietybės įstatymo reglamentavimas, jisai buvo parodė šitas incidentas, kad jis nebuvo pakankamas ir asmenys, kurie pilietybę gauna kaip dovaną, jie iš tikrųjų turi vertinti. Siūloma nuostata galiotų tik išimties tvarka Lietuvos pilietybę gavusiems asmenims, taip laikantis Jungtinių tautų konvencijos dėl asmenų be pilietybės mažinimo. Lietuvos visuomenėje pasipiktinimą sukėlė ledo šokėjų Margaritos Drobiazko, kuriai Lietuvos pilietybė suteikta išimties tvarka už nuopelnus sporto srityje, ir Povilo Vanago elgesys. Tuo metu, kai Ukrainoje Rusijos pajėgos žudė ukrainiečius, šokėjai Sočyje Rusijoje dalyvavo šou programoje, kurią surengė Rusijos prezidento atstovo spaudai Dmitrijos Peskovo žmona. Lietuvos prezidentas iš šokėjų jau atėmė valstybės apdovanojimus, anksčiau suteiktus už nuopelnus valstybei. Apie 65% asmenų su negale dėl aplinkos neprieinamumo teigia patiriantys sunkumų savarankiškai gyventi. Taip teigia socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė, Seimui pateikusi gaminių ir paslaugų prieinamumo reikalavimų įstatymo projektą. Juo įgyvendinama europinė direktyva, kad kuo daugiau asmenų su negale galėtų naudotis atitinkamais gaminiais ir paslaugomis.
Europinė direktyva, kurios nuostatas turi įgyvendinti Lietuva, apims įvairius išmaniuosius įrenginius, tokius kaip telefonai, kompiuteriai, skaitiklės, kiti prietaisai, įskaitant naudojamus elektroninių ryšių paslaugoms, audiovizualiniai žiniasklaidai, taip pat savitarnos terminalus, elektroninių ryšių paslaugas, pagalba per trumpąjį 112 telefono numerį, transportą, banko paslaugas, elektroninės knygas ir elektroninę prekybą. Analizė gauti duomenys išryškino, kad teikiant paslaugas ar gaminant gaminius paslaugų teikėjai, gamintojai daugiausia dėmesio skiria judėjimo negalę turinčių asmenų poreikiams, tačiau nevertinamos yra kitokios negalios, tokios kaip regos, klausos, pažinimo, psichosocialinės turinčiųjų poreikių. Tad didelė dalis vartotojų negali tinkamai įvertinti prekės kokybės ir ją pasinaudoti dėl netinkamos pakuotės ar informacijos apie ją pateikimo. Netinkamas būna arba šriftas, arba kontrastas, arba garsinė informacija. Įgyvendinus direktyvos nuostatas visoje ES vidaus rinkoje bus suvienodinti konkretiems gaminiams ir paslaugoms taikomi prinamumo reikalavimai. Todėl sumažės prisitaikymo kaštai, kai prisitaikyti bandytų kiekviena šalis narė atskirai. Seimas svarsto siūlymą didinti šalpos neįgalumo pensiją sunkia negalę turintiems asmenims. Tai taikoma tiems, kurie negalę įgyjo būdami 24 metų ar vyresni, bet neturėdami minimaliojo darbo stažo. Šiems asmenims būtų mokama dviejų šalpos pensijų bazės dydžio šalpos neįgalumo pensija. Seimo neįgaliųjų teisių komisijos pirmininkės Monikos Ošmenskinės teigimu, šalpos pensijų įstatymo pataisa reikalinga, nes šiuo metu apie 400 asmenų Lietuvoje tiesiog diskriminuojami, gauna tik 173 eurus, nepriklausomai nuo to, ar tai sunki, ar vidutinė negalia, o lengvos negalios asmenys negauna nieko. Šiuo įstatymo projektu siūlau, kad sunkia negalia turintis šie asmenys gautų ne vieno, tačiau dviejų šalpos pensijų bazės dydžio šalpos pensiją, šalpos neįgalumo pensiją, kadangi ši suma yra tikrai labai maža, asmenim dirbti yra sunku, bet to įsidarbinimo atveju jie ją taip pat praranda. Šiuo metu absoliuti skurdo riba Lietuvoje yra 267 eurai, tai šis 173 yra beveik dvigubai mažiau negu absoliuti skurdo riba. Projektui įgyvendinti papildomai iš valstybės biudžeto reikėtų maždaug 900 tūkstančių eurų. Seime lankėsi Kanados Senato pirmininkas Džordžas Furėjus Lietuvoje vykusiuose susitikimuose su mūsų šalies vadovais. Svečias aptarė siekį didinti paramą Ukrainai, Baltijos regiono saugumą, dvišalį Lietuvos bei Kanados bendradarbiavimą. Mūsų šalies vadovai pabrėžia, kad Lietuva vertina Kanados indėlį, stiprinant Baltijos regiono saugumą ir principingą šalies laikyseną Rusijos karo Ukrainoje klausimu. Sąjungininkėms būtina ir toliau bendradarbiauti, didinant spaudimą Rusijai sankcijomis. Su Kanados Senato pirmininku taip pat aptartas pasirengimas Vilniuje kitą met Liepos 11-12 dienomis vyksiančiam NATO viršūnių susitikimui. Seime atverta fotomenininkės Vaivos Abromaitytės paroda Menų pašaukti šokis. Paroda skiriama nacionalinės Čiurlionio menų mokyklos baleto skyriaus įkūrimo 70-mečiui paminėti. Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos baleto skyrius įsteigtas 1952 metais, kaip tuometinės Vilniaus dešimtmetės muzikos mokyklos choreografijos skyrius, profesionalių Lietuvos baleto artistų rengimo centras, šios meno srities tradicijų puoselėtojas ir veiklos testinumo garantas. Jūs atkreipėt dėmesį ir visuomeniai rodysit tų pasišventusių meno žmonių kūrybinį, norėjau sakyti, kančią, bet džiaugsmą. Tiek, kiek jėgų reikia baleto meistrams, kiek reikia ištvermės, kiek sveikatos, kiek pasiryžimo, kiek lavinimo ir ką mes matome čia ir ko nematome užkuliuosiuose, tai yra labai labai daug. Todėl lenkiu galvą prieš kiekvieną baleto meistrą ir tuos žmonės, kurie tuos meistrus užaugino. Aš siūlau visiems žmonėms per 70 metų kūrusiems Lietuvos baleto istoriją labai nuoširdžiai paploti.
Fotomenininkės Vaivos Abromaitytės teigimu, jos fotografijose baleto skyriaus moksleivių kasdienybė. Projektas tęsėsi metus, fiksuojant pamokas, repeticijas, spektaklius. Patys vaikai yra didelis menas. Jie yra talentingi, labai susikaupę. Čia nėra kažkokių groteskiškų šypsenų. O tai, kas liko už kadro? Už kadro liko neįtikėtina tyla. Jūs negalit patikėti, koks susikaupimas vaikų per visas fotosesijas. Aš net jų klausdavau, o jūs kalbate kartais, ar išdikaujate? Begalinė tyla ir tikslo siekimas. Ši paroda tai tvirtas ir trapus tokio efemeriško meno atspindys. Fotografijose, kurias, kaip planuoja iniciatoriai, pamatys įvairių Lietuvos miestų parodų lankytojai, šoka baleto skyriaus įvairių klasių moksleiviai, kai kurie jau Lietuvos valstybinio operos ir baleto teatro artistai. Seime atverta lietuvių tapytojo ilgamečio Šiaulių universiteto profesoriaus Antano Visockio darbų paroda Akvarelės šviesa. Menininkas, vienas žymiausių Lietuvos akvarelininkų, atstovaujantis šalies dailiai Europoje, surengęs kelias dešimtis individualių parodų. Parodos retrospektyva apima darbus nuo 1975 metų. Autorius pasakoja, kad akvarelė, kurią itin vertina menotyrininkai dėl šviesos, lengvumo ir panoramiškumo, jo kūryboje atsirado atsitiktinai. Kadangi keramikoje daug glazūrų ir buvau susigadinęs savo sveikatą, tai perėjau laikinai į akvarelę. Ir ta laikina meilė pasidarė amžiną meilę. Kažkaip pagavo mano tą stilių, įvertino kai kam mažiau patinka, kai kam daugiau. Aš daugiau mėgstu prancūzų tokias kultūros situaciją, postimpresionizmą, impresionizmą. Ir dar plus, tai yra daugias sluoksnė akvarelės vystymo raida tokia. Galima alia prima, bet kiti tą daro. Ir aš taip pat neatsisakau. Jeigu ir gamta yra pagrindinė mūsų maitintoja kūrybinė, matyti visų dailininkų nuo pradžios, jeigu jo atsisakai, tai daug atsisakai. Tačiau pažodžiui daugintų medžių ar ten tų objektų, ne tas uždavinys meno, tačiau reikia įdėti savęs kažkiek tai. Ir kaip tai įdėsi, ar filosofiškai, ar impresionistiškai, ar fovistiškai, ar su kažkokia paslaptim, tai va čia tavo uždavinys. Profesorius Antanas Visockis paliko didžiulį pėdsaką lietuvių dailės istorijoje. Jo yra dešimtis, net ne dešimtis, o šimtai mokinių dirbančių visoje Lietuvoje. Praktiškai kiekvienam rajone yra jo ugdytinių, nes jis beveik ketvirtį amžiaus buvo Šiaulių universiteto dailės fakulteto, paskui menų fakulteto tapybos katedros vedėjas. Tai yra kuo pasidžiaugti. Renginyje Lietuvos parlamente profesoriui įteiktas Seimo medalis. Antanas Visockis dalyvauja parodose, pleneruose Lietuvoje ir užsienyje, surengė apie 20 individualių parodų. Kartu su žmona keramike Aldona Visockienė yra sukūrę įsimintinų keraminių pano interjerams. Atsisveikindami iki kitos savaitės, primename, kad sukanka 2 metai, kai buvo išrinktas šis 13-asis 2020-2024 metų kadencijos Seimas. Dabar pats kadencijos vidurys, tad kartu pažvelkime ir prisiminkime ryškiausius įvykius. O tokių buvo, dėl pandemijos teko įteisinti galimybę Seimui dirbti nuotoliniu būdu, spręsti nelegalių migrantų suvaldymo problemas, įvesti nepaprastąją padėtį, priimti skubius sprendimus, priimant karo pabėgėlius iš Ukrainos. Buvo gražių pergalių, švenčių, buvo ir netekčių. Jūsų dėmesiui įsimintiniausios pastarųjų 2 Seimo metų akimirkos.
nuotolinis darbas yra siejamas su ypatingomis situacijomis. Tai nėra rutininis Seimo darbas. Героям слава! Ir šiandien ta šventė su ašarom akyse. Пані та панове, представники хороброй та гордої